Nu, čia tokie didesni. Po 3 comų. Šitas gal 3,1, šitas 3,3. Nu tai gerai pažvejojai. Neblogai. Šiandien nieko nepagausi greičiausiai. Nes blėt žvejosi su vabalais. Gali būt. O šalta šiandien. Į kokį ruožą varom? Ten kur vakar baigiau čia. Ten medžiai ir pieva, nes reikia pievos. Su Musiauka kiek bandžiau, kur daugiau medžių, visiškai tuščia. Niekas nekimba. Net su spinu ir taip prastoka. Medžiai ten daugiau. Turi būt paplauti krantai ir pieva. Ten medžiai. Taip vieni reikia į kitą varyčių. Gerai, tą mašiną pasitraukė. Galima bus išvažiuoti. Kas čia? Buivalų sperma, čia kad valas geriau plauktų. Bet koks žoks tas darbas, pavyzdžiui, buivalo šitą spermos paėmėjai. Kaip jis ją paėmė? Nežinau. Pradžiai kažkiek nukirpsi, aš čia tipo kažką pasikrapštau. Čia vat yra meškerė. Aš ją galiu pasimti ir pridolinti. Realiai šie plotai dar nebandyti. Žiūrėsim, kas čia gero. Gal tau ranką duoti? Davai, aš tau duosiu ranką, gerai? Duot tau ranką, ar ne? Man patinka filmai, kur nešneka niekas. Pirmą ištraukiau ant vabalo. Tada kitas atėjo prie vabalo, bet neėmė. Užsidėjau kedį, ištraukiau ant kedžio. Tada kažkaip pamačiau žalio žiogo koją vandenį plaukiančią nudrėkstą. Užsidėjau žiogą ir prasidėjo. Žiūrėk, koks juodas. Toks apie 3, ne? Nedaugiau. Gražuolis. Ir pokui jam žiogo spalva. Ant rudo žiogo, ne? Jo, nu jisai apačia. Nors ne, jisai gal net ir galima ir žaliu pavadinti. Tai irgi būtų šansų kažką iškrapštyti. Sąlygos ne patys patogiausios. Čia vat ir 9 pėdų kotas čia būtų patogus dėl savo ilgio, kad valą pakeltų aukščiau virš žolių. Vietos gražios, paplauti krantai, bet esu girdėjęs, tipo, kad upėtakiai labai vaikšto, kur vieną dieną juos traukia, kitą dieną gali nei kliovo nebūti. Čia tik stovi jų daug aukštyn žemyn upėja, iš tikrųjų, nieko jie ten nesėdi savo vietose. Tai tipo net kai tikrini naują upę, gali būti visiškai tylus ruožas, o kitą kartą gali būti labai achujienas.
toks, kaip ten matėm. Vikšriukas. Ne, lenta. Priekin. Nenaudosim šitą vikšrą. Esi dar kokią nors skylutę matęs, apart kabliuko skylutės? Ne. O baronko skylutės irgi nesimatė? Ne. Dabar pagausiu pėtakį, jo. Dabar pagausiu. Jėga. Tik netoks juodas. Ir va, išspjovė. Visgi vienas toks atperka kelis su spynų pagautus.